Aloha. Nu ką, šitą seriją pradėsiu nuo fainos dalies, tai X5, kurį dažiau prieš 1,5 metų. Šitam nuostabiam garaže prisigaudė daug šiukšlių, kerzucha ir taip toliau. Ne kamera. Lakas gerai neįsikaitina, sąlygos buvo prastos, nu žodžiu. Nenoriu net prisiminti, bet nusidažė. Tai va, dabar draugelis atsidarė detailingo studiją. Žmogus startuoja, poliravimai cheminiai ir visa kita, kas susijęs su automoto grožiu. Mano darbas dabar yra visą savo grožį suskust, sušveist. Tai va, įsirinkti tokios dulkės, kurių yra nemažai, lako susėdimai, va tokios va, visokios. Ir tą kerzuchėlę, kad įsišveist, įsilygint. Nes lako atidėjau pilnus 2 sluoksnius. Šveis, kaip sakyt, nebijau. Poliruoti irgi galės degit, kai tai tikrai nepradegs. Na, aišku, ten jeigu kažkur ant kanto ar kažką, tai čia savaime aišku. Bet žodžiu, taip, startas. Visą šitą šoną dabar skutu. Vežu jam, poliruojam, žiūrim, kas gaunasi. Jei viskas paeis pagal mūsų planą, tada skutu viską, kas liko. Ir žiūrėsim, koks rezultatas. Tai va, žodžiu, pačiam įdomu. Kuom čia baigsis mašinėlė, tai kaip ir visur, 2,5 žingsnio, 5 gal būtų geriau, bet tokią tik turiu. Dėjau minkštesnį paduką ir ką, 2 štukų. Po to nusivalau įsipučiu su oru. Su 3 štukom nusivarau, nusidrožiu viską. Vsio, važu pas jį. Žiūrėsim, kas bus finale. Tai va, dabar vaizdas toks. Čia jau biškį pašveičiau. Čia va yra baisiausia vieta. Žinau, kaip čia šitą kamerą perteikti, bet kerzucha baisi. Dulkių irgi belekiek. Va čia va gal pasirodys, va jau net tokia iškart matas toks krenta. Baisumėlis, žodžiu, dulkių, va. Bum. Turim grožių. Nu, žodžiu, tikrai yra ką. Tai va, po 1,5 biškį daugiau metų bandom atgaivinti X-ą. Gerai, nudirbčiau eisti ir žiūrim, kas gausis. Šveitimas baigtas, toks grubiausias, ten viską dar praeisiu iš rankos, sakiau, nes labai patogu, tai nu ką, nusipučiu, nusivalau, vežu draugeliui į naują studiją, žiūrėsim, kas bus. Arba labai supyks ir išvarys, arba bus ledas. Tai va, ką, tvarkomės ir lekiam. Varo mikšiuką į vidų, va, pažiūrėkit, kaip švariai gražiai buchuriukas dirba. Čia atvariam, paliekam, žiūrėsim, ką pridarys. Ai, A6 Audi, užsiniaukė žibintukai. Žodžiu, bandysiu perteikti, kaip dabar atrodo. Išblukę, paskilinėję, bandyti poliruoti seniau. Metus atlaikė mažiau ir yra kaip yra. Tai va, jungiu amuniciją, klijuojuos, šveičiu ir lakuosiu. Tai viskas labai easy peasy. Mašinėlė šveitimui. Pradedu 400 grubumo, užbaigiu 800, nusiriebalinu. Hašesinis lakas, 2 pilni sluoksniai, izolentas apsiklijavimui. Ginklas 9 kalibro
Tai va, einu dirbt, žiūrim, kas čia bus toliau. Darbai baigti, žibintai nulakuoti, gavosi gerai, biški tik yra iš vidaus, bet ant ano žibinto. Tai iš vidaus jau nieko nepadarysiu, bet finalą patys matot. Tikrai geriau nei buvo, tikrai geriau laikys nei poliravimas, nors darau ir poliravimą, bet lakavimas yra žymiai ilgamžiškiau, kokybiškiau. Ir tikrai geriau pasidaro. Tai va. Norit Kaune atsinaujint žibintukus, prašom, rašot, Instagramą visada pridedu aprašyme. 2 žibintų kaina, jeigu su automobiliu 120, atvežat išimtus į rankas 100 eurų. Tai va, dabar einu dar parodysiu galinį, kaip gavosi. Turiu prastą apšvietimą, bet galinį irgi būtent šitų modelių X5 ir taip toliau. Galinių dangčių būna bėdos, tai irgi užlakavau. Viskas, žmogelis galės būti gražus. Audi žibintai nusilakavo, bet sekančią dieną gavau dar įdomesnį projektėlį iššūkį BMW E91, žodžiu, tokie gilūs jau ir suskilinėjimai ir, kaip sakyt, labai negražu šitie žibintai šito BMW-ko. Tai va, bandysim imti aukštesnį pilotažą. Skusim su, žodžiu, grubesnė škurkė ir kilsim į viršų iki 1000. Tai va, taip atrodom, žiūrim, darom, matysim, ką pridarėm, ne? Lakavimas baigtas, žibintai atsigavo, aišku, nebus kai nauji, nėra ką norėti, jau buvo labai baisus, bet tikrai gražiau. Tai va, šitas kažkiek biški čiučiut daugiau liko tokių, kaip sakyt, palikuonių, bet išgyvensim. Tai va, nežinau, poliravimas taip tikrai neįveiktų. Iš praktikos galiu pasakyti, tai lakavimas šiuo atveju geriausias atvejis. Poliravimai baigti. Vieno šono, kaip ir minėjau, gavosi liuks, susišveitė viską. Tai ką, Pauliakai, dar imtum tokį projektą? Darom kitą šoną ir kitas likusias detalės? Vilma, o ko ne? Kaip sakyt, kas daro, tas padaro, ne? Teisingai. Tai dabar išvešim į lauką, parodysim viską ant saulutės. Šiaip, aišku, ir mano kasiakų yra visokių, bet susipoliravo labai gerai, tai hebrytė, matot, kokie, kaip čia, dekoracija, ne? Vidaus, tai žodžiu, taip dabar mano misija kitam kartui šlykštų kapotą pasidaryti, ana pusė susišvies kaip ir šita, ir kas čia lieka, priekinis bamperis, subinė, dangtis ir galinis bamperionzas. Stogas panoramkė, ar ten nedarysim, nes, žodžiu, neverta. Kad nereiktų Pauliakui su kopečiom lakstyti. Gerai, varom į lauką ir, žodžiu, parodom dar, kas gavosi ir tiek žinių. O visus kontaktėlius pridedu čia prie vidosiko, jeigu ką bachūrui skambinat, vežat cheminius daro, keramiką deda, poliruoja, teisingai? Teisingai. Nu, čia.
namo. Viskas pavyko, šveitimas išėjo, poliravimas super išėjo. Kas daugiau, nu tai va dabar kas beliko, tai visą šitą šoną. Lygiai tą patį šveičiu. Užpakaliuką šveičiu. Kapotą šveičiu. Priekis irgi šveičiasi poliruojais. Tai va viską šveičiau 2 ir 3 tūkstančių grubumo. Draugelis supoliravo, finišą uždėjo ir paskui, kada kitą šoną pasidarom, turiu keramikos ir, žodžiu, bandysim keramiką prasitept. Tai va, jis irgi nesenai atsidarė tą savo versliuką. Aš pats nepoliruoju, ne man, sušveist aš galiu, kaip ir rodžiau pradžioj. Tai va, tai ir jam tokie, kaip sakys, projektai gerai, nes žmogus tobulėja, įdomu, sekasi, viskas puikiai, tai, nu, žodžiu, abiem pusėm gerai, mašina gražėja. Tai tiek, tai sakau, kas norit gero cheminio poliravimo, prašot, skambinat, padarys bičas. O iš mano pusės tada tiek šiandien naujienų ir ką, iki sekančių.